Labas vakaras, labas vakaras. Sveiki atvykę į Laikykitės ten su Andriumi Tapinu. Tai jau trečioji mūsų laida. Ir tai reiškia, kad mes esame sukūrę daugiau laidų negu grupėje Duran Duran, pavadinimai yra žodžiu Duran. Ir daugiau laidų negu prezidentė yra pareiškusi nepasitikėjimu krašto apsaugos ministru Juozu Oleku. Bravo ministrė, laikykitės, laikykitės už visus 50 nepasitikėjimų. Bet euforija ir gera nuotaika šalin. Kūrybinė grupė jaučiasi taip, tarsi būtume užsieniečiam žemę pardavę, nes mūsų projektas galimai skaičiuoja paskutinės gyvavimo dienas. Taip, dėja yla pagaliau išlindo iš maišo. Esame nelegalai ir mus tuoj ištrins iš YouTube'o. Šachmatas. Bet nenusiminkit, mes taip lengvai nepasiduosim. Galų gale, kodėl mes norėtume legalizuotis kaip kokia nors prostitucija, jeigu šituo verslu jau užsiminėja kitos žiniasklaidos priemonės. Ir jeigu vieną dieną nerasite mūsų YouTube, žinokite, kad mes visada būsime pasiekimi naujos išmaniosios televizijos pagalba. Nelegal. Ir žinot, trečios laidos proga net norėjom pyktelti ant ketvirtojo pagal dydį TV3 portalo, bet po to supratom, kad viskas yra ne taip. Viskas yra atvirkščiai. TV3 yra didžiausias mūsų remėjas. Vien per šiandien jį atvedė daugiau negu 300 žmonių, norinčių paremti Laisvės televiziją. Hashtag. Ačiū TV3. Ačiū jums ir gerą kartu. Ir ačiū, žinoma, mūsų naujiems prenumeratoriams Patreon platformoje. Na, o laidą pradėkime nuo gerų žinių. Rinkimų debatai. Ne, čia nėra gera žinia. Čia dėja yra faktas, kad miniatiūrinė keistų žmonių dalis gauna savo 15 minučių šlovės televizijoje. Faktiškai be atrankos. Į Lietuvos talentus yra atranka. Tarkim, yra netgi atranka į šou Ūkininkas ieško Radži. Į prasčiausius rusakalbės muzikos klubus yra face control atranka. Į lėktuvą lipant daugiau tikrina. Netgi į švediško stalo, kur susimoka ir valgia kiek nori restoranus, bet ko neįleidžia. Nes labai daug gali suvalgyti. O čia ne, jie gauna eterį. Šiauliai, Saulės apygarda. Būdamas emigracijoje, suvokiau, kad aš vargšas lietuvis be savo namų. Šaknis ten, o aš čia. Klausiu, kas aš esu. Pasiklydęs Stokholme, Osle ar kur kitur. Mintimis aš vis ten. Paklaus savęs, kurgi tu. Ir mokesčių mokėtojai už šį reginį susimoka. Čerčilis sakė, kad geriausias argumentas prieš demokratiją yra 5 minučių pokalbis su vidutiniu rinkėju. Na, o mums užtenka ir 15 sekundžių su kuria nors kandidatu. Ir iš tikrųjų lietuvius reikia išmokyti gerti vyną. Ir aš rimtai kalbu, nes šiandien mes mokame tik tai gerti stiprų alkoholį ir reikia remtis iš tikrųjų į mokyklas. Liberalai važiuoja kaip turi būt, jie nestabdo. Vyna į mokyklas! Sunkus matematikos kontrolinis penktokė, padės Šardone. Čerčilį perfrazuoja ir širdžių prezidentas Rolandas Paulauskas, hashtagas Rūlė 2019, sakantis, kad demokratija yra blogiausia valdymo forma, o chuliganai ir autistai turi mokytis atskirose mokyklose. Galbūt netgi ir stovyklose. Galbūt netgi koncentracijos. Rolandai, gal tu miegok ir nebesikelk. Nes kai tu keliesi, kartu kelias ir toks mažas Adolfukas. Bet tai jau diagnozė. O dabar apie geras naujienas. LRT debatuose premjeras Butkevičius paskelbė tikrai gerą naujieną. Nes mes turim įvertinti ir geopolitinę situaciją. Tai reiškia, kad mes turim kuo daugiau turėti naujų rinkų eksportui, tą, ką mes padarėm. Šiuo metu Lietuva turi apie 200 valstybių, kurias gali eksportuoti savo produkciją. To niekada nebuvo. Štai taip. Ponai, 200 valstybių. 200 ir to niekada nebuvo, o prie socialdemokratų valdžios atsirado. Ir dėl to mes esam už tai jiems dėkingi, bet stop. Palaukim. Palaukim sekundėlę.
Jungtinės tautos priskaičiuoja 193 valstybės. Dar yra kelios teritorijos ir po to yra nepripažintos valstybės. Somalilendas, Donetsko liaudės respublika, Islamo valstybė. Na, nesinorėtų tikėti, kad mūsų eksporto partneris... Bet, nu, taip pat kažkaip. Galbūt aš galvoju dabar, gal koalicijos partneriai, darbiečiai, gali tai, ko negali kiti. Pavyzdžiui, rasti eksportui valstybių, kurios neegzistuoja. Įsivaizduojamos valstybės. Smėlio eksportas į Tatuiną. Medžio spintų eksportas į Narniją. Kas jiems gerai sekasi, rinkėjų eksportas į kvailių šalį. Bet ne. Statistikos departamentas sako, stop. Lietuva eksportuoja į 198 valstybės. Premjeras teisus. Premjeras yra teisus. Plojimai, premjeras. Va. Bet ne. Yra melas, yra didelis melas ir Lietuvos statistikos departamentas, be abejo. Iš sąrašo braukėme 30 valstybių, kurios buvo pateiktos premjerui, į kurias Lietuvos eksportas sudaro lygiai 0,0 milijonų eurų. Kodėl jis ten, neaišku. Žiūrim toliau. Melilija. Mes eksportuojam į Meliliją. Tai nėra valstybė, tai yra Ispanijos autonominis miestas. Statistika. Mes eksportuojame į New Year. Tai koralinė sala ramiajame vandenyne laikoma Naujosios Zelandijos teritorija. Premjerė, mes eksportuojame į New Year. Premjeras atsako, Happy New Year. Arba Pitkernas. Salų grupė priklausanti Jungtinės karalystės užjūrio teritorijoms. Ten gyvena 48 žmonės. Bendras plotas kaip Panevėžio. Ką mes ten eksportuojam? Dar yra eksportas į Siriją. Ką mes ten eksportuojam? Jeigu Lietuvos liaudės partijos kovotojus, aš už. Mainais už pabėgėlius. Keičiu. Čia ir dabar. 10 pabėgėlių už vieną Rolandą Paulauską. Ima. 20 pabėgėlių už vieną Haną Šumilaitę, kuri irgi kandidatuoja į Seimą. Tai kam apskritai prisigalvoti šitų šalių, jei ten arba nieko neeksportuojame, arba tai net ne valstybės? Kad panaudotume rinkiminiuose debatuose? Kas čia buvo dabar? Tiesioginėme eteryje išnimždėti į ausį premjerui stiprų, tokios motivacijos paduoti. Premjerė, varykit! Varykit jūs geriausias, didinkit skaičius! Kas ten patikris? 200 valstybių, premjerė, 200. Kartu su Melilija, New Year ir Pitkernu. Mūsų eksporto stulpais. Ir žinoma su Islamo valstybe. Naujomis galimybėmis Lietuvai. O dabar tiesos momentas. Senovės Graikijos monstrė Medūza Gorgonė gyvatės plaukais buvo pavojus visiems nuotykių ieškotojams, kurie ją pamatė suakmenėdavo. Praėjo beveik 4000 metų. Ir šis ginklas atgyjo. Ar išdrysime? Ir daug kas manęs klausė šią savaitę, manęs tikrai, žinok, labai žmonės gatvėje prieidavo ir klausdavo. Ar išdrysim šią savaitę aptarti laidoje antikorupcinės koalicijos sukurtą muzikinį klipą? Klipą legenda. Sako, kad jį pažiūrėjo vieni virsta druskos stulpais. Kitiems prasideda haliucinacijos. Treti kandidatuoja į Seimą. YouTube jį peržiūrėjo ir savo smegenis paminkštino 10 000 žmonių. Bet prenumeratorių koalicija vis tiek turi tik 22. Dvigubai mažiau negu filmavosi politikai. Ir jie patys neslėpė pagrindinio klipo tikslų. Nina, žmogus, kurį visi žinojo kaip Nika, bet okei, tegu būna Nina Puteikienė, aiškiai sako, mes pagaliau padarėm viską, kad patektume į Tapino laidą. Nina, aš džiaugiuosi tuo, bet aš pats nesu tikras, ar aš padariau viską, kad patekčiau į šitą laidą. Tai... Na, Naglis Puteikis irgi nepėščias. Tiesa, va, dar puikus Andriaus Tapino tyrimas vakar paskelbtas Delfyje. Na, bet štai taip, va, Naglis žino, kaip savimeilę pakasyti. Bet geriau tegu kaso Naglis negu Kristupas, bet kuriuo atveju. Antra vertus, paklausėm žmonių, užsakėm apklausą dviejose kontorose. Vienoje, kur užsisakinėja ir pati antikorupcinė koalicija. Ir rezultatai buvo tokie. Ar reikia aptarti klipą? Nereikia aptarti 0,1 procento.
reikia 118 procentų. O kitoje, kuri užsisakinėja padorų žmonės, rezultatai buvo tokie. Reikia 2,7 procento, nereikia 4,1 procento. PTF yra antikorupcinė koalicija. 111,3 procento. Trečia vertus, aš jaučiuosi prisidėjęs prie Naglio Puteikio karjeros viražų. Prieš 4 metus jis dalyvavo LRT debatuose, petys petin su violetinė Lietuvos teta. Ir tada vienas iš oponentų, čia baisi istorija dabar bus, stvėrė sunkų kartono gabalą, metė į Venskienę, bet pataikė į Puteikį. Atsiprašau, bet... kas čia buvo dabar? Kuprevičius čia. Pone Kuprevičiau, prašau išeiti iš studijos. Prašau išeiti iš studijos. Ačiū. Žino, tokias laidas daryt. Prašau išeiti iš studijos. Pone Kuprevičiau, prašau išeiti iš studijos. Jinai turi kalbėti. Ačiū. O ne. Ačiū, prašau išeiti iš studijos. O man už ką? Tai buvo Naglis Puteikis. Ir faktiškai, aš sakyčiau, čia yra visa jo politinė platforma. O man už ką? Ir dar kaip jisai skundis, jiems pataikė tiesiai į saulės rezginį. Ir po 4 metų mes matome, kokias liekamasias pasiekmes turi smūgis kartono gabalo į saulės rezginį. Aš norėjau būti stiprus. Tikrai, broli mano, Karlai, aš norėjau būti stiprus. Aš norėjau atsilaikyti ir nežiūrėti šito klipo. Bet vis dėlto, na, aš tik žmogus. Tapinas irgi žmogus. Tapinas irgi žmogus. Tapinas irgi žmogus. Ir vada, dabar aš jį žiūriu ir sakau, kaip sakė mano mylimas Michaelas Scottas iš serialo The Office. Ne, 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 dieve, ne. Bet vis dėlto pažiūrėkime mes jį dar kartą. Bet dėl jūsų pačių sveikatos mes nusprendėm imtis prevencinių priemonių. Truputėlį jį pakoreguoti, nes vis dėlto, žiūrint, skauda. Viskas skauda. Absoliučiai viskas skauda. Don't let yourself go. O dabar laidoje metas interviu. Mes, kai kas yra pastebėjęs, kad mes labai taip satyriškai, gal piktokai, nors koks čia piktumas, kalbam apie tai, kas vyksta Lietuvoje ir reikia kažko tokio tikrai gero įkvepiančio. Na ir tikrai drąsiai pasakysiu, nebuvo šią savaitę labiau įkvepiančio dalyko, kuris tikrai sujungė ir suvienijo Lietuvos visuomenę, negu mūsų paralimpiečių iškovoti medaliai Rio olimpinėse žaidynėse. Ir 100 kartų neteisus buvo mano kolega Rimvydas Valatka, kuris sakė, kad Rio mes likom be aukso. Ne, mes likom ne tai, kad be aukso, mes turėjom 2 aukso medalius ir 1 sidabro. Ponios ir ponai, didžiulėmis ovacijomis pasitikite paralimpinių Rio žaidynių čempioną Mindaugą Bilių! Ovacijos jums, labas vakaras, Mindaugai, malonu jūs matyti. Kaip jaučiatės grįžęs į Lietuvą? Na, žinokit, super, labai smagu grįžti į Lietuvą, parvežti aukso medalį Lietuvą ir tikrai gaila, kad nebuvo olimpinėse, bet mes tą padarėm čia ir matau, kaip žmonės džiaugiasi, tai yra nepakartojamas jausmas, tai yra super. Ar tikėjotės tokios dėmesio lavinos? Iš tikrųjų, tai nesitikėjau, nes apie neįgaliųjų sportą buvo, žinoma, šiek buvo mažai informacijos, bet kada tai įvyko dabar, ką mes padarėm su golbolo rinktinė, tai labai buvom nustebę, kad tiek žmonių susidomėjo ir žiniasklaida pateikė viskas, kas vyksta. Tai yra
Tai yra nepakartojamas dalykas ir mūsų širdise, ir mintise, ir visur. Tai mes esam labai patenkinti ir džiaugiamės, kad Lietuva džiaugiasi. Dedikavote medalį Lietuvai ir Lietuvos visuomenei. Kaip jūs manote, santykiai su neįgaliaja mūsų bendruomenės dalimi? Kaip jie keičiasi ir kaip jie keisis po štai šio jūsų pasiekimo? Kaip jūs norėtumėt, kad jie keisis? Aš manyčiau, kad jau dabar yra ledai pralaužti į šitą, kad mūsų sveika visuomenė ir neįgali visuomenė eitų vieną koją ir pasikartosiu ne vieną kartą, jeigu mes eisim vieną koją ir mes tikrai daug pasieksim ir bus tikrai smagu gyvenčio Lietuvoje dar smagiau, suprantat, ir aš tikiuosi, kad tas įvyks. Ir tie medaliai čia, kur yra, aš tai pirmas žingsnis, ką mes padarėm su golbolo rinktinė. Tai. Mindaugai, jūs suprantat, kad tokia euforija ir toks dėmesys ilgai nesitęs. Na, taip tiesiog taip negali būti, ar ne? Tai tęsis kelias savaitės, gal mėnesį, kol jūs visi pasveikins, kol visi pačiupinės jūsų medalį, nusipinusi fotografuos. Kaip išnaudoti šitą dalyką? Turit planą. Nes dabar jūs galite daryti, jūs galite eiti pas premjerą, žiūrėkit, jums net neprašom, jums ten dvigubina premijas, ten lygina su sveikaisiais sportininkais, ten lenktynės vos nevyksta. Kaip išnaudoti šitą? Turit jau minčių? Turbūt ilgai skridot, jau girdėjot, kas vyksta Lietuvoje. Minčių visą laiką jų buvo ir prieš išvykstant į Rio. Ir tie medaliai tik tais padeda daugiau, kaip jūs sakote, daugiau durų atveria. Ne? Tai aš manyčiau, kad dabar reikia iš tikrųjų nusiraminti ir leisti visai Lietuvai pasidžiaugti iškovotais medaliais ir ateitie vykdyti kažkokį tai planą, kurio tikslas yra dviejų sluoksnių, tai neįgalių ir sveikų žmonių suartėjimą vienas su kitu, kuris, manau, vyksta jau dabar ir mano širdyje yra neapsakomai smagu, kad tai vyksta, nes aš ir pats buvau toj pusėje, kada aš buvau iki avarijos, kada aš buvau sveikas ir matot, kaip mes kalbam, mes esam viena visuomenė, aš dabar tą suvokiau ir aš linkiu, kad visi mes suvoktumėm, nereikia niekam nelaimių, suvokim ir kovokim vienas už kitus. Kada aš patikau pirmą kartą į Lietuvos parolimpinę rinktinę, suprantat, man buvo smagu būti rinktinės nariu ir kada džiaugiesi ir atvažiuoji važiuoji varžybas ir pamatai, kad važiuoju su autobusiuku 16 valandų, žmonės sėdė neįgalus vežimėliuose, aš pats visas sulaužytas, viskas skauda ir sako, ar dar turi, sako, 50 eurų susimokėti už viešbutį, nes pirmą nakties nėra apmokėta. Tai tada aš supratau, aš padarysiu tą, aš tą ir darau dabar. Ir dabar jūs turite visus įrankius. Taip. Iš tikrųjų jūs turite visus įrankius, jūs turite absoliutų visuomenės palaikymą, jūs turite galbūt tokį šiek tiek prosukastus dantis, bet kai kurių valdžios atstovų palaikymą, bet jis yra, jis jo negali išvengti. Ką mes galime padaryti drauge? Mes jau dabar darom drauge. Kuo daugiau žiūrės ir matys pasisakymus mūsų sportininkų, tai tuo bus didesni žingsniai į link suartėjimo. Tai yra mūsų neįgalus ir sveiki žmonės bus vieni ir pamatysit, kaip bus visiems geriau. Ponės ir ponai, čempionas Mindaugas Bilius. Ačiū. Ačiū labai. Ačiū. Tęsime laidą ir dar vienas įrodymas, kad trys dalykai. Facebookas, pilnatis, alkoholis ir dar vėlyvas vakaras yra geriausia kombinacija išsprogdinti savo politinę karjerą, gerą vardą ir sveiką protą, kurie ir tai buvo pusėtinos kokybės. Ir kiek jau tokių užlipusių ant grėblio. Vardinčiau ir vardinčiau, maišyti vaikai, sustiprintas kairysis sparnas ir taip toliau, ir taip toliau. O juk reikia tiek nedaug. Užsidėk tokį sudėtingą slaptažodį, kad jeigu esi mažučiuką įmetęs, negalėtum jo įsivesti ir įsiloginti savo kompiuterį. Viskas.
Ir štai čia yra mūsų savaitės dangiškojo tėvo avigalvio, tai neįžeidimas. Tai citata iš Šauniojo kareivio Šveiko, laimėtojas. Saulius Povilaitis. Ne paskutinis žmogus Lietuvos socialdemokratų partijoje. Vilniaus prezidiumo narys. Kandidatas į Seimą Panerių apygardoje. Ir jis turi problemą. Ne vieną problemą, bet didelę. Jam reikia balsų. Labai reikia. Jam taip reikia balsų, kad sveikas protas pasitraukia į nuošalę ir toliau žiūri taip iš šono. Nes kaip kitaip jo paaiškins jo įsiveržimą į Facebook'o grupę feministės? Ir pareiškimą. Esu aršus feministas, nes visą gyvenimą myliu jūs, mielos moterys. Čia yra tas pats, kas siaučiant audrą ir žaibuojant, užsikarti ant aukščiausio kalno, įsilipti į varinę vonelę su vandeniu ir rėkti visi dievai idiotai! Pasakyti, kad feministės nustebo, vadinasi, nieko nepasakyti. Nes, nu, ir liūtas nustemba, kai jo guolį drožia ėriukai ir sako jau, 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 myliu tave liūtę! O kai jos atsitokėjo, ponas Povilaitis pasirinko genialią gynybos taktiką. Pasirodo, aš noriu žinoti ir šito rinkiminio segmento aktualijas. Ir jau tada rinkiminis segmentas pratrūk. Manote, kad tai viskas? Ne. Penktadienis, vidurnaktis, pilnatis ir Lietuvos socialdemokratų partijos Vilniaus skyrio prezidiumo narys grįžta su trenksmu, kaip kietas riešutėlis ir žodžiai liejasi domkratu. Vaivorykštinės feministės. Stipru, hashtag feministės. Feminišių chorui diriguoti tai ne pokerį lošti ir antpiršius. Čia hashtag man. Shitstormų ilgai neprasimaitinsit. Čia jau kaip Donelaitis hashtag kalba. Andriau Tapinai, po kiek paskirų valdo kiekvienas tamsto zombis? Mėly zombiukai, klausiu jūsų kaip socdemas. Jūs girdit patys save? Kandidatas į Seimą visai rimtai galvoja, kad šimtai žmonių, kurie jiems sako, nerašyk Facebook'e išgėręs, nerašyk, yra juodosios rankos valdomas netikros paskyros. Nepaėjus su hashtag feministėm, kandidatas metėsi sveikinti žydų su artėjančiais naujaisiais metais. Nes vis tiek rinkiminis segmentas. Tada nostalgiškai padūsavo, kad feministės nieko taip ir neatsakė jo platonišką meilę ir finišavo šitą SSF, savigarbos susinaikinimo Facebook'e akcija, atsitrenkęs į jį tramdyti mėginusi partijos kolegą Gintautą Palucką. Čia yra iš viso nerealu. Viešoje erdvėje vienas socdemas sako kitam socdemui. Dėl tavęs trinų komentarų, Sauliau, dėl tavęs. Atsipeikėk. Bet nepadėjo. Ir vis tiek nepadėjo. Ir ne tik, kad nepadėjo, bet dar ir tas pats Gintautas Paluckas irgi atsidūrė tarp zombelių. Sakė, man gėda dėl tavęs jaunasis kolega. O aš sakau, Šveikas buvo teisus, bet jūs, Sauliau, nesustokit. Jūs varykit ten, jūs laikykitės. Ir pagal mūsų laidos kontekstinį šūkį, nu, tiesiog klaunas. O dabar pagrindinė laidos tema – principai ir problemos. Dažnoje pasakoje reikia surasti ir atlikti kokį nors neįmanomą dalyką. Našlaitis ėjo kažkur į kalnus ieškoti gyvybės vandens. Žalčių karalinė Eglė turėjo suverpti nesibaiginti pluošto kuodelį. Dabar įsivaizduokime pasaką apie broliuką Tvarką ir Teisingumą ir sesutę Darbo partiją. Kokigi jiems uždavinį su koalicijoje sukūrė piktoji Daukanto aikštės pamatė? STT reidai? Ne. Teismai ir švari reputacija? Ne. Baisiausias kankinimas yra, kai jiems yra pasakoma. Na, duokit dabar man ministrą. Ir buvo, kai kultūros ministrus siūlė Giedrių Drukteinį, siūlė ištisą dieną, buvo, kai siūlė Loretą Graužinienę, bet pamina, ta neįveikė užsienio kalbos egzamino. Ir dėl to tapo Seimo pirmininkė, kas yra... Ir buvo tokių, kurie kaip Jamaikos bobslėjaus rinktinė.
niekam neaišku kaip, bet jie vis tiek patenka į olimpiadą. Ir nieko čia tokio. Jamaikiečiai bent jau atitinka kažkokius kriterijus. O ką atitiko Dailis? Pamenat, pavyzdžiui, ką nuveikė Dailis Barakauskas, būdamas vidaus reikalų ministru? Jis ministru buvo 2 metus. Bet, kaip jau girdėjau iš publikos, padarė bent 3 dalykus. Nusipirko lyginimo lentą, nusipirko dušo kilimėlį ir atleido iš patarėjų Virgilijų Alekną. Nes matyt, patarėjui trūko kompetencijos lyginimo lentų klausimas. Ministrų ir ministrių, kurie iki šiol nesupranta, ką jie daro šiame poste, ir dabar turime Sočiai. Bet mes viską galime paaiškinti ir dabar mes jums viską paaiškinsim. Manote, kad tie neadekvatai ministrus siūlomi iš piktos valios, iš neturėjimo ką veikti? Ne. Tam yra mokslinė teorija. Jinai vadinasi Piterio principas. Ne Piterio Peno, niekada šalyje, beje, dar vienas potencialus partneris mūsų eksportui. Ne Piterio Kraučio, nors šitas irgi pakankamai gerai gali ją įrodyti. Ne, Piterio principas sako, kad kiekvienas žmogus kyla karjeros laiptais tol, kol pasiekia laiptelį, kuriame jis yra visiškai nekompetentingas. Arba nekompetentingas. Sakysim, ką čia poemus, taip visiškai iš galvos, atsitiktinai, gerbama švietimo ir mokslo ministrė Audronė Pitrėnė. Dirba mokytoja, ček, nieko neprisidirba. O kodėl, paklausė kažkas, nepadarius jos gimnazijos direktorių? Padarė, dirbo, neprisidirbo, ček. O kodėl, paklausė kažkas, neišrinkus jos į Skuodo savivaldybę? Išrinko, dirbo, nepersidirbo, ček. O kodėl, paklausė kažkas, neišrinkus jos į Seimą? Ir čia jau turėjo nuskambėti pavojaus varpeliai. Išrinko, dirbo, gal ir nedirbo, bet neprisidirbo. Kodėl jos nepadarius švietimo, mokslo ir kultūros komiteto pirmininkė, paklausė kažkas? Norėčiau aš tam kažkam į akis pažiūrėti. Padarė, dirbo, gal ir nedirbo, bet niekas nežino, ar prisidirbo. Bet to, kaip pati sako, niekas nemato, ką jinai ten komitete dirbo. Ir tada, pasiruoškit. Kodėl jos nepadarius ministre? Paklausė kažkas. Ir tada visi pamatė. Man tik kilo klausimas, kodėl jie visi stovi ir lieka stovėti. Tradiciniai švietimo rudens konferencijai paieškome taip pat netradicinių formų. Gal steigiam mokyklą? Švietimo ir mokslo ministerijos steigiama mokykla Lietuvos Respublikos Seime. O ką? Netradicinės formos. 6 pamokos, pertraukos. Faktiškai, ponios ir ponai, Stanislavskis. Net Stanislavskis, sakyčiau, verkė žiūrėdamas į tą tokią draminę, tokį dialogą ir tas bičias, kuris yra kaip sidekickas toksai maždaug. Opa, aš irgi esu šmaikštus. Ir aš nežinau, ar tie žmonės gal dar dabar vis dar stovi toj konferencijoje, nes jeigu nepaskambino varpelis antrą kartą, tai jie gal ir stovi, aš nežinau. Tačiau manau, kad tai parodo, jog Piterio principas galioja ir jis yra įrodytas. Nes, kaip sakoma, quad erat demonstrandum, kas išvertus į lietuvių kalbą reikštų, vis tiek ministras pataikys į ventiliatorių. Ir aš norėčiau tam, kuris pasiūlė šią provincijos mokyklos direktorių į ministrės postą, į akis pažiūrėti. Nes net koalicijos partneriai, socdemai, sakė, braliukai, nereikia, braliukai, gal kaip nors, gal... Ne, dar geriau, tegu tas kažkas pasižiūri bent vieną ministrės kalbą. Ekspertai rekomenduoja šalims gerinti skaitymą ir rašymą, mokant visų dalykų. Mūsuose kalba, kad kalba perduodamas ir suvokiamas visų mokomųjų dalykų turinys turi didelės įtakos žmogaus mąstymui, vadinasi, mokymosi pasiekimams.
Norėdami, kad visi vaikai nuo pat mažens turėtų vienodas galimybės į sėkmingą, kokybišką mokymosi startą, nuo rugsėjo įvedamos privalomas priešmokyklinis ugdymas. Ir ekspertai teisūs? Skaitimo iš lapelio įgūdžiai Lietuvoje turėtų būti tobulinami aukščiausių lygių. And I dare you, I double dare you, šaunieji ministrės skirėjai. Ateikite mūsų laidą, atsistokite ant bačkos su tuo varpeliu ir rieškite tiesą. Atsistokite ir pasakyt, kad taip, tai buvo geras sprendimas. Dar daugiau, turėkit kohonės pasakyt, kad ji ne tik šauni ministrė, bet ir švietimo situacija Lietuvoje gerėja. Ir nesukit galvos dėl varpelio. Varpeliu mes pasirūpinsim. Gal net ir balionėlį turėsim. Tai tu man pusi balionėlis tovų. Dabar. Žinot, tiek daug pas mane šiandieną yra jausmų ir jie yra tokie įvairūs. Jeigu aš pradėčiau ir norėčiau išsakyti viską tai, ką jaučiu, tai žinokit, suvaidinčiau jums šventę. Nebedžiugina balionėlis. Tai, ministrė, pasakykit. Vieną dieną gražią, pasakykit viską, ką galvojate apie švietimą, jeigu jau tiek ten prisikaupė. Aš noriu perskaityti keletą ministrės sveikinimo žodžių. Čia yra oficiali kalba. Kodėl ministrė pati negali skaityti savo kalbos? Nes jį laiko balionėlį, da! Ačiū gimnazistams, kurie filmuoja kiekvieną ministrę žingsnį. Kiekvienoje mokykloje jie filmuoja. Ministrė nekvaila, iš tiesų ministrė jaučia, kad kažkas yra ne taip. Ir jis skundžiasi Klaipėdos Vėtrungės gimnazijos mokiniams, kad... Niekas nėra patyręs tiek patyčių, kiek jį. Ne, ministrė, jūs klystat. Visuomenė ir mes nesityčiojam iš tokį aukštą postą užimančio asmens, kurio delne tūkstančių vaikų likimai. Mes tik retransliuojame. Mes jūsų netipiškoj kalboj jaučiame daug dvasios iš jūsų mokyklų, kur dirba. Tu nori pasakyti, kad mano kalba buvo labai nekokia. Nu, sakai, netipiai. Aš manau, kad tai buvo geriausia rugsėjo pirmosios šventė toje mokykloje. Na, o gerai, o dabar rubrika O dabar rimtai. Nes dabar kalbėsim rimtai. Skuode vyko rinkiminiai debatai. Juos organizavo jaunimo organizacijos ir ten kandidatuojanti ministrė Audronė Pitrienė buvo nepatenkinta. Tiek nepatenkinta, kad vieną rytą jį paskambino ir aprėkė nepilnametę debatų organizatorių. Kad ne taip viskas vyksta ir kad kviečiamas moderatorius, tai yra aš, kuris skleidžia prieš ją propagandas. Aš nejuokauju. Švietimo ministrė asmeniškai skambina jaunai mokiniai ir ją apstaugia už tai, kad jie organizuoja debatus. Nebuvo klausimų, ar priklausau, bet iškart buvo toks, kokie jis politiniai partijai priklauso. Sakau, žinokit, tikrai nepriklausau jokiai. Sako, nu kaip tai nepriklauso? Sako, aš tikrai netikiu, aš tikrai žinau, kad jis priklauso. Sakau, žinokit, aš negaliu priklausyti, vakar organizuoju debatus, negaliu nei agituoti, labai nei kažko ten daryti. Ir sakau, aš nepriklausau. Aš netikiu, sako, vėliai tai paskambino, apšaukė mane ir galiausiai pokalbis pasibaigė to, kad jį, nu, kad aš jai pasakiau, kad mes galim jį paderinti tą laiką, visą kitą. Ir jis sako, tai ne, aš geriau čia susitvarkysiu savo darbotvarkėmis, kad jūs paviešinsit, kad Pitrėnienei netiko. Tai galiausiai taip nieko ir nepasiekėm, tiesiog buvau apšaukta ir tiek. Tu miegi ryte, esi 11-okas ir 12-okas ir tau skambina švietimo ministrė ir ant tavęs rėkia. Kuo vadės Lituanija. Bet išgirdusi, kad tai yra jaunimo iniciatyva, ministrė sako, nu, dar gražiau, jaunimas organizuoja debatus, nu, kas čia dabar per nesąmonę? Ne, bet gal yra kažkoks paaiškinimas.
skambinam ministrė ir tikslinamės. Ar buvo tokia situacija prieš debatus, kurie čia prieš porą dienų Skuode buvo, kad jūs skambinate vienai iš moksleivių asmeniškai telefonu? Aišku, aš paskambinau ir pasidomėjau, ar negalėtų pakeisti dienos. Nes man yra netinkama ta diena. Nu, nesutarėm, tai nesutarėm, atvažiavau tą dieną, kurią įvyko ir viskas. Nu, nieko. Vienintelė, ta prasme, tema, kurią jūs kalbėjote su moksleive, buvo tik tai apie debatų datą. Ne, aš pateiravau, kas, iš kur mergaitė yra, kas organizuoja, nu tai natūraliai, tiesiog natūralu, kur eini pasidomėti. Mes turim tokią informaciją, kad na, jūsų pokalbis nebuvo, kaip sakant, pats gražiausias ir ne pats maloniausias, ir kad buvo klausiama tos pačios merginos, kokiai tai partijai jinai priklauso ir panašiai. Nu, natūraliai, aš nežinau, aš neatsimenu tokių dalykų, kad jinai partinė, jinai negali būti, nes jinai yra per jauna būti partijoje. Bet ar jūs jos klausėte, kokiai partijai jinai priklauso? Baikit, nemanau. Aš neatsimenu, ten kiekvienas. Žinot, ar jūs norit burbulo kažkokio politinio prieš rinkimus? Pūskit jūs tos burbulus, aš pasiteiravau tai, kas man buvo reikalinga sužinoti, kadangi aš norėjau dalyvauti debatuose. Debatai praėjo gražiai ir sklandžiai, ir tuo padarom tašką. Viskas, ačiū, kad jūs organizavote debatus. Ir tada ministrė numetė ragelį. Buvo ministrė ant laido ir nebeliko. Na taip, natūralu, kad ministrė skambina moksleiviai ir tai raujasi, nes ministrėgi neturi 20 padėjėjo, patarėjo, atstovų spaudą ir sakiau, kad reikia žinoti ministrai, kur vyks debatai. Dar daugiau. Kita diena, čia dar ne viskas, kita diena su mergina panoro susitikti ministrės padėjėją Skuode, Ina Macevičiūtė. Jai įdomu, kodėl mergina taip daro. Padėjėjai apie ją jau pasirinko informacijos ir pasiūlė nelysti, kur nereikia, nes citata: politika yra purvinas dalykas, kamgi tu mergaitę vėlės. Stop. Ministro padėjėja renka informaciją apie vaiką. Politika yra purvinas dalykas? Kas čia vyksta? Skambinam poniai Inai. Aš buvau susitikusi su mergaitė pasiklausti, kaip viskas vyksta apie debatus, kas organizuoja. Aš su jie tiesiogiai. Nei aš mokykloje rinkau informacijos, ne. Prašau, nepuskit burbulų ir nedarykit nesąmonių. Ir tuo pačiu klausimas, kam jinai veliasi į politikas ir kad švietimo ministrė bijo, kad nebūtų pasinaudota nekaltais protingais vaikais, nes politika yra labai purvinas reikalas. Bet o tai, ką aš pasikalbėjau su ja, jūs galit pūsti burbulus, taip galiai, taip pasakiau, kad tikrai politika yra toks reikalas ir iš tikrųjų būtų labai, jeigu jinai nudegtų, jeigu išeitų į politiką, visokių būna, turi kaip nuo žasies vanduo nubėgti. Koks informacijos rinkimas, jūs tikrai nekrieskit jokų, mūsų rajonas yra mažas, mes viens kitą žinom, pažįstam. Jeigu nežinau, aš pasiklausiu savo mamos, tėtos ir aš tikrai žinosiu, mūsų yra labai mažas rajonas. Koks informacijos rinkimas gali būti? Kodėl yra tokios frazės naudojamos? Ką jos tada turėtų reikšti, bandant kalbantis su 17-mečiu žmogumi? Tai vat jokingai ir atrodo, kad yra atiduodama tokie dalykai 17-mečiui. Nu, kad aš renku informaciją, kad aš ten tikrai nieko nerinkau. Asmeniškai su mergaitė susitikau, susižinojau viskas. Bet tai aš taip suprantu, kad tiek jums, tiek ministrai nepatinka, kad jauni iniciatyvų žmonės užsima tokiais reikalais. Nes jūs ką tik pati pasakėte, kad nu kaip čia atiduodama 17-metį ar 17-mečiui ar ten dar jaunesniem į rankas. Nu bet palaukit, man patinka, nepatinka, čia yra mano asmeninė nuomonė. Man gali ir patikti, ir nepatikti. Aš negaliu to patikėti nuoširdžiai, negaliu, tikrai. Lietuvoje švietimo ir mokslo ministrė su savo padėjėja terorizuoja vaiką. Nepilnametė merginą dėl to, kad yra pilietiška ir organizuoja debatus. Tai yra visiškai nenormalu. Turi būti kažkoks dugnas, kurioje negalėtų pramušti. Ministrė, sakot, burbulus pučiam. Na, laikykitės ten. Toks tas yra piterinės principas. O piterio principas, jeigu matot žmogų, kuriam viskas tarsi ir gerai, gal nebūtina jo sodinti į ministro kėdę. Nebent politikai elgusi pagal kitą, Dilberto principą. O jis sako, kad pati glušiausia kolega politikai bando nustumti į tokią poziciją, kuris gali padaryti mažiausiai žalos. Dabar jau visi žinom, kad būtent ministro poste tos žalos galima padaryti mažiausiai. Nes jeigu ministras viską pasakys, tai sugadins šventę. Su kuo ir sveikinu mūsų jauną demokratiją. Na o dabar
pačioje laidos pabaigoje tradicinę rubriką. Kas geresnio premjerė? Apie tai jau kalbėjo ponas Butkevičius, kalbėjo ponas Landsbergis, Gabrielius. Dabar į klausimus atsako buvęs toks realus, tačiau dabar gerokai realesnis kandidatas į niekados šalies premjerus, Eligijus Masiulis. Labą vakarą. Pirmiausia, aš noriu pasakyti, kad aš visą gyvenimą gyvenau ne iš Seimo nario algos, o iš Raimundo Kurlianskio paskolos. Santykiai mano su juo neblogai sekasi. Mano pirmas kartas su Raimundo Kurlianskiu vyko automobilyje, tačiau tada pasibeldė specialiųjų tyrimų tarnybų agentai ir man reikėjo išlipti, bet aš nenoriu teisintis dėl šito. Aš esu labai ramus. Bet aš visiškai neramus ir aš ilgai nerasiu ramybės dėl to, kad aš neėmiau dvigubai daugiau pinigų iš MG Baltic esančių puikių žmonių. Tai čia aš iš tikrųjų pasielgiau ne taip, kaip turi pasielgti politikas. Aš dabar dėl to tikrai jaučiuosi labai blogai. Aš dar kartą noriu pasikartoti, kad aš nematau jokios problemos kažką papirkinėti, kažkam duoti kyšius dėl saugesnio gyvenimo savo šeimai, savo vaikams. Bet aišku, aš labai dabar ilgai laikysiu pykti ant specialiųjų tarnybų dėl to, kad mūsų su Raimundu Kurlianskiu labu nublaškė į tokią gyvenimo nežinę. Galiu labai aiškiai pasakyti, kad aš iš tikrųjų dėjau ant Vilniaus miesto mero liberalų partijos ir Lietuvos žmonių. Ponios ir ponai, visi mėly žiūrovai, tai yra viskas šio vakaro laidoje. Ačiū žiūrėjusiems, ačiū buvusiems kartu, pasimatysime kitą savaitę. Jeigu dar būsime nekalėjime, ir laikykitės ten. Ačiū. On the floors of Tokyo, A.L. and long times ago, I wear the record selection and the mirror's reflection. I'm a dancer to wear myself, when there's no one else inside, in a crowded, lonely night. Well, I waited so long for my love vibration, and I'm dancing with myself. Ooh, ooh, I'm dancing with myself. Oh, oh, I'm dancing with myself. Well, there's nothing to lose and there is nothing to do. I'm dancing with myself. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. On the floors of Tokyo, ain't down in London, there's a go. Oh, with the record selection and the mirror's reflection, I'm a dancing with myself. And when there's no one else inside, ain't in a crowded, lonely night. When I waited so long for my love to shine, I'm a dancing with myself. Oh, oh, dancing with myself. Oh, oh, dancing with myself. And there is nothing to lose and there is nothing to do. I'm dancing with myself. Oh, oh, dancing with myself. Oh, oh, dancing with myself. And there is nothing to lose and there is nothing to do. I'm dancing with myself. Oh, oh.